Maudžer, jūs kartais nepasvajojat nusikelti į ateitį ir pasižiūrėti, kaip mes gyvensim po pandemijos? Nu, kada čia ta, tai bus, kada, kada mūsų laidą ves mūsų pačių hologramos, a, tekstus rašys dirbtinis intelektas. Garsas yra. Šviesa. Fonas. Sveiki. Čia 2221 metų balandžio 14 dienos tema. Aš Rita Miliūtė ir robotas Meška. Šiandien mūsų studijoje vieši Lietuvos imperijos ministras pirmininkas Gabrielius Vytautas Austėjus Landsbergis. O, laba diena. Kažkaip per klaidą ne į tą kanalą teleportavosi, tai papuoliau į laidą Diena su Ruta. Sako, kad kažkada vadinasi Valanda su Ruta, bet vis ilgėjo, nesvarbu. Na, svarbiausia, kad aš jau čia. Kaip suprantate, kalbėsime apie karantiną. Ar žmonės jau gali tikėtis atlaisvenimu? Visų pirma, norėčiau pasidžiaugti, kad sėkmingai vyksta vakcinacijos procesas ir dar vienam skiepui nuo koronos bus kviečiami žmonės sulaukę 155 metų. Kas galėjo pagalvoti, kad šalutinis pirmo skiepo poveikis bus dvigubai pailgintas gyvenimas? Masinė vakcinacija irgi jau čia pat. Tiesiog noriu priminti, kad bus išmokamos kompensacijos visiems tiems, kurie skiepijosi Sputniko vakcina ir kuriems išaugo uodega. Užsiminėte apie masinę vakcinaciją, o kada skiepysis policijos pareigūnai? Kai tik galėsime. Naujausiais duomenimis, naujausia vakcinos siunta jau pasiekė Žemės orbitą. Žmonės skundžiasi, kad galima keliauti į Maldyvus, į Marsą, bet negalima teleportuotis į kitą savivaldybę. Labai gaila, kad žmonės piktinasi, bet kaip sakydavo Lietuvos globėjas, palaimintasis profesorius, kas gali paneigti galimybę, kad žmonės labiausiai kiršina ponas Putinas trečiasis. Teisingai. Jis juk niekaip negali atleisti, kad mes atkovojome Krymą ir atidavėme ukrainiečiams. Grįžkime prie karantino. Kada atsidarys restoranai? Siūlyčiau dar truputį palaukti. Jie laukia jau 200 metų. Na, siūlyčiau dar keletą savaitėlių pakentėti. Ir dar norėčiau priminti, jei nesate gavę visų 12 skiepų dozių, nesibūriuokite, nekeliaukite prie jūros į Šiaulius. Ir Litekspo poligoninėje likusios vos 8 laisvos lovos. Pakalbėkime apie kitus reikalus. Ar jau susitarėte su prezidentūra, kas turi vykti į Galaktikos vadovų tarybą? Prezidentas ar premjeras? Ne, dar vyksta diskusija, bet užtat kitais metais Seime planuojama ratifikuoti Stambulo konvenciją. Priminsiu žiūrovams, kad Stambulas buvo toks miestas. Kad jau apie tai prašnekam, noriu priminti. Žmonės, klimato kaita yra labai didelė problema. Naujasis ledynmetis tikrai prasideda. Todėl turime daryti viską, kad sušildytume Žemės klimatą. Primenu, kad galite pasinaudoti kompensaciją, jeigu savo elektromobiliuką iškeisite į naują dizelinį visureigį. Tęsime laidą. Sekmadienį Lietuvoje vyks referendumas. Taip, labai kviečiu visus žmonės dalyvauti finalinėme referendume. Pagaliau bus nuspręsta, kas turi stovėti Lukiškio aikštėje. Ar Kalvelė, ar Vytis. Taigi primenu, kad kiekvieno jūsų balsas yra labai svarbus. Jūs jau nusprendėte, kai balsuosite? Taip. Aš turiu įsivaizdavimą, kas gražiausiai atrodytų pagrindinėme Vilniaus paplūdimyje. Premjerė, gal turite dar kokių gerų žinių gyventojams? Pagaliau pasirašėme sutartį dėl nacionalinio stadiono statybos. Na ką, laikom špigas, kad teismas vėl nenutrauktų susitarimo. Ačiū už jūsų atsakymus. Kalbėjome su Lietuvos imperijos ministru pirmininku Gabrielium Vytautu Austėjum Landsbergiu antruoju. Dar tik norėčiau priminti, kad palaikytumėt mūsų atstovą Eurovizijos dainų konkurse. Gal pagaliau šiais metais laimėsim. Iki.
Čia buvo dienos tema ir mes, Rita Miliūtė ir robotas Meška. Kitoje laidoje kalbinsime opozicijos lyderį. Aišku, jeigu mums pavyks prisiskambinti į kalėjimą. Kas yra Meška? Ką? Ai, reikia pakrauti, ateik. Kiek aš kartu tau sakiau, kad šunų belaidžių būdu negalima krauti. Reikia su pavalaideliu.